kažkur, kažkurioje vietoje norisi užsidirbti, yra ten upload, upselinant, žinai, apie kriptovaliutas ar kažką kitą. Ne, nuo mūsų priklauso, nuo Apple. Visiškai, tai jie žiūri į Lietuvą kaip į... Taip, nu, nesakykim to žodžio. Supratau. Kai suaugęs žmogus, tu gali daryti įvairias kvailystes. Tu gali išbėgti nuogas į geležinę vilko gatvę. Klausyk, Andriu, mane tiesiog pasmaus kiekvienas mano žiūrovas, prenumeratorius, jeigu aš nepaklausiu. Andriau, malonu čia iš tikrųjų matyti, žiauriai gera aplinka. Klausimas numeris vienas, kuris man kyla. Kaip veikia bankas be head office'o, sakykime, be darbuotojų, kuris yra tiesiog kiekvieno vartotojo tiesiog telefone ir viskas? Gan paprastai, tai žinai, kai galvoji apie banką ar apie finansinės kažkokias paslaugas, tai ir pažiūrėjusi jų finansinę ataskaitą, pamatytum, kad darbuotojai, žinai, pamatytum, valymo paslaugas, ten nuomos, visi daiktai, visi tie materialūs daiktai sudaro ne pačią mažiausią eilutę, sudaro pakankamai ryškias, žinai, išlaidas. Tai ką tai reiškia, jog tokie vat, naujosios kartos bankai, kai, ar mes nesam bankas oficialiai, tai mes esam vis tiek dar finansinė institucija, jos įgalina vat, būtent tą bent jau priklauso nuo to verslo modelio, bet mūsų atveju, kadangi daug paslaugų yra nemokamai, tai iš to ir kyla, kad mes galime ant tiek suspausti tą vietą, nes, nu, realiai, žinai, aptarnavimas telefone, kartais jis vienoks, kartais kitoks, bet esmė ta, kad žmonės labai ypatingai jaunimas šiais laikais yra daug labiau atviras susirašinėjimui. Nebėra tokio, žinai, vis tiek tas... Nu, stresas yra, kada tau skambina iš banko, jo. Kažko nori, žinai, paklausti. Jo. Ir jaunimui nebūtinai yra tas poreikis dabar eiti kažkur būtinai pasimatyti su žmogum ir taip toliau, ir taip toliau. Jaunimas prie to Messenger'io, WhatsApp'o ir tų Snapchat'ų laikų daug labiau nusiteikęs viskas spręsti telefone ir tas užsutaupytas lėšas, tada galima ir paslaugas pigesnės arba nemokamas suteikti. Andriau, kodėl jūsų vienintelė tokia aplikacija, bent jau Lietuvoje, tai yra tokios kaip ir pasakė banko institucijos, kol kas dar ne banko, kuris turi lietuvišką įbaną, nes yra konkurentai, tai jų lietuviško įbano tiesiog nėra, tai jau, sakykime, kirtis kažkoks. Kodėl jūs vienintelė turi tokią patogią aplikaciją, prie kurios smagu ir yra gan lengva prisijungti? Ir viską valdyti labai žymiai ir lengviau negu visų kitų, sakykime, tikrųjų bankų. Nu, vadimai, čia gerai, kad yra, nu, kaip sakyti, ačiū už tavo tokią nuomonę. Čia, kaip juzeris pusmėtis. Jo, kaip juzeris. Kiekvienas žmogus, aišku, turi kitą įsivaizdavimą, nu, įvairų įsivaizdavimą, bet ką mes matom, kad, pavyzdžiui, dabar nuėsim į tą patį App Store, taip. Revolut aplikacija yra įvertinta 4000 kartų. 4000 kartų, previusų, 4,9 yra average reviews. Pirmas pasaulyje pagal reviewsų finansiniai sferoj. Tas pats Google Play. Taip. Tai, nu, ne vienas turbūt toks, kaip pats esi pasaulyje. Dėl ko nepadarė? Oi, nu čia reiktų turbūt atskiros, nežinau, valandos ar dviejų ar dienos. Bet jūs tiesiog kūrėt nuo nulio, dėl to pas jūs taip gavosi. Taip, jūs iš karto moderniai kūrėt. Yra kūrimas nuo nulio. Ir dar kas, manau, padėjo, kad mūsų įkūrėjas, jisai nebuvo visiškai tiesioginiai iš bankinės sferos. Jis buvo, nu kaip sakyti, prekiautojas, traderis, ane? Jis tai ten prekiavo ir tuom, ir komodičiais, ir valiutam, bet jis nebuvo labai ten... kaip sakyt, užsisukęs tam bankiniam tokiam, tas galima, to negalima, arba turim taip daryti, arba turim anaip daryti. Jis viską tą pasižiūrėjo, nu, grinai tokio vartotojo akim, kaip useris. Nu, žinai, jeigu tu, nu, nori pasikeisti valiutą, žinai, kam tu turi permokėti? Taip. Žinai, nu, kam, kodėl iš tas bankas turi pasiimtą, žinai, jeigu tu nori nusiųsti kažkam pinigus, kodėl tai turi trukti ilgai, žinai. Tai va tas visas pasitas vat mąstymas dar iki šiol, iš tikrųjų jisai turbūt ir yra architektas vis dar pagrindinės vat to vat patogumo, to user experience'o vadinamo, kuris ir veža į priekį. Čia grinai yra toks, ne tai, kad nuo vieno žmogaus kylančios, bet realiai kažkas yra driveris, kuris pasako, užteks man tų dalykų. O žinot, kaip yra su mediocre arba tokiam vidutiniam kompanijam?
arba tokiam, kur čia, ai, nu, mes tavai šiek tiek painvestuokim čia, šiek tiek čia ir gaunasi toks neišbaigtas produktas. O čia jis būtent susikoncentravo į tą vieną, kad būtų useriui patogus dalykas, kad jisai galėtų ir norėtų naudoti. Nes įsivaizduokite, jeigu dabar atsiranda dar tokie trys žaidėjai, kad ir toje pačioje Lietuvoje, kurie sako, viskas pas mus irgi nemokamai. Ir kas laimės? Nu, laimės tik tai tie, kurie turės geriausią user experience. Gerai, dabar praeina laikas, jūs gaunat visgi, sakykime, banko taip. Pavadinimo, banko kvalifikaciją. Taip. Ten yra jau reikalavimas, kad tai su mobiliuoju parašu arba su Smart ID galima bus prisijungti. Ar viskas liks tas pats, ten, sakykime, aš naudojuosi iPhone 10, Face ID, 2 sekundės, viskas. Ten yra tam tikrai reikalavimai onboardinime, nu, ta prasme, žmonių, kaip sakyti, naujų vartotojų pritraukime, bet kas yra gerai, kad Lietuva priėmė tą nuotolinio identifikavimo įstatymą ar pataisą, nežinau, kaip čia vadinasi, bet jinai yra įgalins vis tiek tą išlaikyti, nereiks dokumentų kažkur vežti, žinot, pasirašyti, nereiks eiti poskirį, nereiks eiti dar kažką, vis tiek viską galima daryti. Ar ten reikės, gal iš tikrųjų reikės ne tik įkelti tą, ne tik selfie pasidaryti, bet gal dar, žinot, nusifilmuoti taip, kad viskas būtų aišku, ar dar kažką, tai žiūrėsim, bet esmė, mes kitaip negalim daryti, mes turim tik tai improvinti, tik tai gerinti. Ar jūs nekeisto, jis yra gera dar po to koreguoti, gerinti viskas. Tik tai dar pagerinti, kas jau yra padaryti. Andriau, dėl kripto. Visas pasaulis iki šiol pamišęs, dabar faktas pamišęs iš kitos pusės, turbūt visi skeptikai, kad sako, kad aš taip prisakiau, dabar visiškoje dobėje, sakykime, kriptovaliutos ten kaip pakrito gruodžio pabaigoje, tai iki šiol ir nepakyla iki tų ribų. Mane domina jūsų naujovė, kuri atsiranda, jeigu aš neklystu, lapkričio pabaigoje arba gruodžio pradžioje. Gruodžio 7. Gruodžio 7. Dabar pas jūs viduj galima apkeisti fiat valiutą į vieną iš trijų kriptovaliutų. Taip. Bet išvesti negali, tai reiškia, tai nėra pilnavertis walletas, tai yra tiesiog, sakykime, saugykla ir viskas. Taip. Tai klausimas numeris vienas. Ar ten yra laikomos tikros kriptovaliutos, tikros kriptomonetos, ar tik tai jų atitikmuo per tą laiką, kuris įgyjo, sakykime, ten bitcoinas po 10 tūkstančių, sakykime, pirkau, tiesiog atitikmuo, ar tikra kriptovaliuta ir yra laikoma? Tai yra tikra kriptovaliuta, tik tiesiog laikytojas nėra vartotojas, o esam mes. Jūs esate. Kaip institucija, taip. Bet jūs perkat tą monetą ir ta moneta yra ir egzistuoja. Kada jūs tapsit pilnaverčių wallet? Čia geras klausimas. Žinot, kad gyventi netgi dabartinį sprendimą turėjo sutikti begalės infrastruktūrinių partnerių. Ir ne tik infrastruktūrinių, reguliatorių ir taip toliau. Visi turėjo sakyti, okei, tai yra mažos rizikos zona, kaip verslui. Žmonės, taip, žmonės, nu, kaip sakyt, mūsų irgi tas pats įkūrėjas turi labai gerą, sako, nu, jeigu tau jau virš 18, tai realiai tu esi grown up, nu, suaugęs. Taip. Nu, žinai, tai kai suaugęs žmogus, tu gali daryti įvairias kvailystes, tu gali išbėgti nuogas į geležinio vilko gatvę. Nu, žinai, tu gali... 18 nereikia tam. Jo, nereikia, bet esmė ta, kad kažkoks suvaržymas tų žmogiškųjų veiksmų, kad dabar, va, tai jau kripto, jau tu tikrai negali, va, mes, jeigu, ten, žinot, nueikite, pabandykit bankę ar atsidaryti sąskaitą, į kurią galėtumėt persivesti iš kripto gautas pajamas, arba su tą sąskaitą eiti toliau daryti kažkokį kaip verslas kripto, arba ICO padaryti. Bankas sakys, ne, čia negalima, čia tas, čia burbulas, čia tas, ta. Mūsų atveju yra labai paprasta. Mes žmonės žiūrim kaip į suaugusius, taip mes juos edukuojam, netgi pas mus norint tapti kripto, aktyvuoti kripto paskyrą, yra N veiksmų, kuriuos tu turi atlikti, kuriuos mes perspėjom, kad taip, tu gali prarasti viską. Tu gali prarasti viską, tą pačią dieną gal netgi. Bet gali išlošti, gali taip atsitikti, gali kažkokie neveikimai būti. Ir taip toliau. Tai mūsų edukacinė prizmė išlieka, tačiau mes negalim atsiriboti nuo poreikių žmonių. Tai vat būtent ir gimė šitas ir kripto produktas, būtent iš poreikio žmonių, nes buvo krūva ir taip yra. Krūva žmonių, mes dar jo netidarėm visiems, vis dar mes tikrinam priimimui, ir kurie invaitina tris, nemažiau nei tris žmonės. Bet mes ką mes matom, kad būtent tokios paslaugos reikėjo daugumai. Netgi man pačiam, kuris domisi kripto, kuris investavo ir su tais didžiaisiais walletais į Etherį, kai jis dar buvo $4, ir į Bitcoiną, ir į Litecoiną. Tačiau va, tokiam va, kasdieniui, tokiam va, dalyvavimui,
Mes tą ir sakom. Tu esi exposed to cryptocurrency world. Exposed, žinai, nu, tiesiog tau mes leidžiam patapti dalimi, pasižiūrėti, kaip ten viskas veikia. Tai būtent dauguma ir sako, okei, okay, man jūs net palengvinsit. Jeigu man nereiks rūpintis jokiais private keysais, žinai, kur man dabar... Biržų, ar man dabar čia laikyti šitoj biržu, o gal tą, žinai, tą raktą nusipirkt ir persimti. Žinai, mes išsprendžiam krūvą dalykų ir mes matom, kad populiarėjimas tik didėja. Žmonės pamato, o, geras, galiu per sekundę. Tai atsakymas, kada bus walletas? Labai norėtume, aišku, nes yra ir didžioji dalis tų ir entuziastų, ir advanced userių, tų, žinai, pažengusių userių, kurie nu, kaip sakyti, laukia ten kaip išsigelbėjimo, kaip nežinau, kažkokio pas... revoliucijos. Tačiau vėlgi, ne nuo mūsų priklauso. Yra labai labai daug sudedamųjų, labai labai daug vėlgi reguliatorių, kur yra dar antras lygis reguliavimo ir antras lygis ta, nes tada tu jau žaidi su žmonių kriptovaliutom ir tada dar didėja labai, nu, ir atsakomybė ir visas užtikrinimas saugumo ir taip toliau. Bet šiemet galima laukti? Ne, prasme, disclaimeris, nežinau, bet nu, darysim viską, kad žiūrėsim, mes norėtume ko šiandien, mes norėtume šiandien. Žinai, bet, nu, tiesiog negalite tai, viskas. Jo. Bet kiek maždaug laiko praeina, kada, nu, pavyzdžiui, aš iškeičiu savo 100 eurų į bitcoinus ir kiek maždaug laiko praeina nuo to, kada jūs patys įsigijate bitcoiną? Tai labai geras klausimas. Tai čia reikia suprasti, ką aš pasakysiu. Aš negalėsiu vedimai pasakyti tikslaus laiko, nes tai yra gan, nu, ir konfidencialu, bet ką aš galiu pasakyti, labai, labai paprastą dalyką. Bet kuriuo momentu kažkas nori parduoti, kažkas nori nusipirkti. Mums tai reikia sumanedžinti perviršį arba nepriteklių, ne? Jeigu yra perviršis, mes pažiūrim, ar mes jau tiek daug turim tos kripto, kad mes dalį galim parduoti. Supratau. Ar jeigu yra nepriteklius, pasižiūrim, nu, mes turim užsipirkti automatiškai, ne? Integracija su walletais, kurių, vėlgi, jeigu tai nėra viešai, mes dar oficialiai nepublikuojam, tai aš dar nepasakysiu, su kuriais mes esam susintegravę, bet tai yra lyderiaujantis exchange'ai, su kuriais mes esam susintegravę. Apple Pay. Kiek galima? Kodėl Lietuvoje iki šiol nieks nepadaro? Ai, ne, čia žinau, matai, gerai, kad pakabinom, gal švietėjiškai mes čia vartotojus apšviesim. Ne nuo mūsų priklauso, nuo Apple. Visiškai, jie žiūri į Lietuvą kaip į... Tai, nu, nesakykim to žodžio. Supratau. bet iš tikrųjų, tai ir ne tik tai tas, žinai, Apple diktuoja sąlygas netgi tiem, kurie nori įsidėkti tie kortelių išdavėjai, kaip mes, kurie nori įsidėkti Apple Pay, ne? Taip. Jie diktuoja sąlygas, kurioje valstybė pirmiau pasileis. Kitas klausimas. Vizija, ateitis, į priekį keliais metais. Kodėl Lietuvoj nėra iki šiol cashbacko pas bankus? Come on, Rusijoje tai yra geras, kosmosas. Jo, geras. Degalinėse gražina iki 10%. Taip, ten kavinėse ten iki kažkiek. Taip. Aš mielai įsigyčiau, žinai, kažkokį tą spec kortelę, kuri man duotų 10% iš nuo degalų cashbacką. Nu, wow, aš užsipilau ten, sakykime, mėnesį 3-4 šitais eurų degalų. 10% tai yra labai gera suma. Žinai, aš galvoju, kad cashbackas ir tai gerai, kad ten kažkas tai tau sugrįžta. Aišku, 10% yra labai labai daug. Tas pats American Expressas, man atrodo, Lietuvoje tai turėjo 0,1%, 0,5%, jeigu verčiant taškus į tą procentinę dalį. Bet tai yra mūsų vienas iš tokių, žinai, diskutuojamų tų dalykų, nes mes žinom, kad mes su didelė pridėtinė vertė duodam ten, žinai, taupydami valiutų keitimo kaštus. Ten leisdami išgrininti ten iki 200 ar 400 priklausomą ir priimimą ar ne per mėnesį, bet kur, žinai, pasaulį irgi su tais gerais valiutų keitimo kaštais. Duodami nemokamus pervedimus, žinai, nu, ne tik peer-to-peer, bet į kitus bankus. Tai mes manom, kad mes jau sukūrėme, ne? Nu, mums patiems kažkurioje vietoje norisi užsidirbti, yra ten upselinant, žinai, ar tas kriptovaliutas, ar kažką kitą. Tai jau tam cashbackui automatiškai, žinai, kažkaip jau iš ko dabar čia, žinai, tą atpilti. O iš kitos pusės mes žinom, kokia yra vartotojų psichologija. Pavyzdžiui, mano paties, aš prigaudau save ne vienoje vietoje, kai traukdau tą kortelę, kuri duoda kažkokius taškus, ar ten, žinai, kur aš, bet psichologiškai vis tiek tas veikia. Jeigu tu turi, va, dvi korteles, taip.
Vienoje gauni bonusą, kitoje. Eurais, va, pavyzdžiui, tu nesi kažkur užsienį, kur aišku, kišai revoliutą, nežinai, ten, žinai, kad jau sutaupysi ir tau tas cashbackas, žinai, kad tu tą cashbacką kelis tos procentus ant sutaupimo gausi. Bet, va, jeigu esi Lietuvoje, papirki dienos pietų, žinai, ir aš tikrai, va, būdavo tą, vis kažkaip į priekį prastumdavo tą, kas turi tos taškus ar kažkokį, tai žinai, lojalumo aspektą. Klausyk, Andriu, mane tiesiog pasmaus kiekvienas mano žiūrovas prenumeratorius, jeigu aš nepaklausiu. Kada suportas pradės veikti normaliai? Kada suportas pradės veikti normaliai? Ką mes pastebėjom? Žiūrėk, mes išaugom beveik trigubai Lietuvoje. Ne, per 3 mėnesius. Daug biškai statistikos. Kiek dabar naudotojų būtent beveik 100, YouTube? Beveik 100. 100 tūkstančių. Beveik 100. Nu, kai aš sakau beveik, tai aš vis manau, kad kai jau išės žiūrovų, kai jau išės laida. Gal bus 100, bet bus apie, žinai, virš 9, žinai, dar 900. Kažkur kas 30 lietuvis. Nu taip. Ai, jo, teisingai. Tai net ne, mes skaičiavom kitą dieną, jeigu žiūrint nuo 18 iki 25 metų lietuvis, nu, tai dar... tada dar daugiau, man atrodo, 4% ar 4,5 gaunasi. Tai kas 25 kažkas. Vilnius vis dar išlieka antras pasaulį pagal dydį revoluto miestas po Londono. Tai yra taip, Londonas. Ne, nes mūsų tenais, mūsiškiai daug Londone. Tai ne, nu, gal su adresu Vilniuje. Nu, čia gal. Bet iš kitos pusės yra vat, Londonas, Vilnius, Paryžius. Tai Vilniuje 15% gaunasi realiai gyventojų, žinai, nuo 18-25. Suportas. Labai karšta tema, labai rimta tema, nes nu, šiais laikais tu gali pajokauti, nu kaip pajokauti, tu gali, va, žinai, kažko neatsakyti, bet ne per dažnai. Ir tas turi būti, žinai, pamatuojama ir racija turi. Tai ką mes darom, mes per metus 3 kartus iškeliam nuo 30 iki 100 žmonių suporto komandą. Mes žinom, kad su dabartinė plėtra ir su dabartiniu augimu, nes userių skaičius irgi didėja nežmoniškai, ypatingai ir su kripto, ir su kitais featuresais, mes dar turim bent 100-200 žmonių. Galima bus, nes su tiek userių, turėti lietuvišką suportą, dabar mes su Jeva, žinai, gaudom ir stengiamės, tai yra dalis. Mes dar vis haslinam, nepamirškim, kad dar haslinam. Mes nesam 200 metų bankas, mes esam 2,5 metų finansinė institucija, kuri, žinai, haslina ir winina userius po vieną, pas save tempia, žinai, ir labai labai skauda, kai mes prarandam userius. Labai labai skauda dėl kažkokių tai dalykų, žinai. Tai tik gerės. Ačiū tau už pokalbį, ačiū už informaciją. Iš tikrųjų pats naudojusi, žinai, bet o tai yra tik features, kurie mane tikrai dar paliktų šitoje vietoje. Tai... tas pats wealthas, tas pats, žinai, su kripto, jeigu bus wealthas, aš manau, kad čia jūs tiesiog išskrisite kosmosą, nes, nu, dabar tai yra galvos kosmos. Man reikia kažkur užsiregistruoti, patvirtinti adresą, pervest pinigus, kol suvaikšto, žiūri, kad jau kursas pasibaigė. Laikyti pinigus biržoje yra, nu, jeigu jūs tai padarysit, nu, tiesiog, aš tiesiog neįsivaizduoju. Kas bus su jūsų tada suportu Nes... Robotai, robotukų armija.